Aš manau, kad nuo to reikėjo pradėti mums turbūt savo pokalbį. Nerimas yra neišvengiama būklė gyvenančioje žemėje ir gyvenant gyvenimą apskritai. Bet tai yra tokia natūrali būsena, kai kažkaip reikia gelbėtis nuo pavojaus, kai reaguoji kažkokį vidinį ar išorinį pavojų, jinai reikalinga. Jeigu kažkaip nejaustume nerimo, tai turbūt kiltų klausimas, kaip čia taip dabar yra. Tai jisai yra būtinas ir toks visiškai normalus. Ir galvoju, kalbant turbūt apie pagalbą sau, tai nuo to turbūt ir būtų verta pradėti iš vis kažkaip leisti savo nerimauti, nu kažkaip va taip suvokti, kad tai yra normalu, nes tikrai būna, kai kažkaip nu, mes pradedam jausti nerimą ir tada nerimauti, kad jaučiam nerimą ir tai tampa tokiu daugiau aukščių pastatu, kur tik tai sunkiau su kažkaip susitvarkyti, su tuo ir priimti tą dalį. Tai nerimas yra normali dalis ir tikrai būna žmonių, kurie ateina ir sako, kaip nors norėčiau, kad aš nejausčiau šito jausmo, jis yra nemalonus, taip, bet jis tuo pačiu yra neišvengiamas ir reikalingas, jis padeda mobilizuotis, jeigu jis yra tokio nu, sveiko lygmens, kaip pasakyti, jis padeda susikaupti, kažkaip jis padeda prioritetizuoti turbūt dalykus ar užduotis, kurios tuo metu yra aktualios ir pasirinkti kažkaip, kas čia svarbiausia, kas gali palaukti ir panašiai. Ir turbūt tas, galvoju, kažkoks nu, sveikas nerimas prieš egzaminą kokį yra gerai, kai aš kažkaip atidedu dulkių valymą, ten namų tvarkymą ir visą kitą ar pasiruošiu ir kažkaip vat, išlaikau tą. Taip. Tai čia nu, vat, yra tikriausiai skirtumas, kiek tai tampa tokia nebevaldoma, nekontroliuojama, užsitęsusią būklę, trukdančią viskam kitkam. O šiaip jisai turi būti, jisai reikalingas ir nereikia norėti, kad jo nebūtų.